Sveiki gyvi, mėly bernardinai.lt dienraščio skaitytojai, o šiuo atveju žiūrovai, malonu, kad įsijungėte mūsų pokalbį, kuriame kalbėsimės apie tai, kas ramybės neduoda mums jau daugiau nei metus nuo 2022 metų vasario, besitęsianti pilno masto Rusijos invaziją į Ukrainą, tebekelia daug klausimų. Ko galime tikėtis ateityje, kokios svarbiausios šios invazijos pamokos mums šiandien kaip valstybei ir kaip visuomeniai, kokį vaidmenį atlieka skirtingi didieji pasaulio žaidėjai nuo Jungtinių Amerikos valstijų iki Kinijos. Kartu įskaitant ir savojo kelio ir savo geopolitinio žaidėjo statuso vis dar ieškančios Europos Sąjungos. Apie visą tai šiandieną pakalbėsime su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto mokslininku, taip pat Karybos istorijos tyrinėtojų Deividu Šlekiu. Sveikas gyvas, Deividai. Sveikas. Pradėkime nuo to, kad nemažai ekspertų kalbėjo apie tai, kad, taip iš papradžių, Vladimiras Putinas, Rusija tikėjosi greito karo. Viens, du, viską padarysim. Po to, kai ši korta nepoėjo, taip žargoniškai sakant, jie jau ėmė kalbėti, kad priešingai dabar Putinas ir jo aplinka stato viską ant ilgalaikio tokio sekinančio karo, kurio metu vakarai, anksčiau ar vėliau palūš. Ir net apklausos, ypatingai pernai metais 2022, gegužį berods atliktos, jau rodė, kad Europa tarsi visuomenė dalinasi į dvi tokias stovyklas. Taikos šalininkų, tai yra tų, kurie sako, kad reikia kuo greičiau susitarimo, galbūt ir nepaisant to, kad Ukraina turės padaryti tam tikras teritorines nuolaidas, kiti tuo tarpu buvo teisingumo šalininkai, kurie sakė, mes visų pirma turim kalbėti apie tai, kad Ukraina privalo laimėti šitą karą ir tik tai tada. Na ir buvo kalbos, aš atsimenu, tie mokslininkai sakė, laikui bėgant, taikos šalininkų daugės, teisingumo mažės. Juolab, kad ir ekonominė, energetinė, krizė galbūt dabar jau nebepavadinsi, žiūrint retrospektyviai, bet buvo apie tai kalbama. Ir štai tas neįsipildė. Padaugėjo teisingumo tos stovyklos šalininkų, kurie sako, turim daryti viską, kad Ukraina laimėtų. Kaip paaiškintum šitas tendencijas ir ar Putinas pralošė statydamas ant ilgalaikio karo? Tai turbūt pradėkime tos pirmos dalies klausimo dėl to teisingumo šalininkų daugėjimo. Norai, bet pats būdas, kaip tu kariauji, turbūt, net turbūt, o tikrai kūrė savarankišką dinamiką. Kalbėsime apie karo teoriją ir klasikus. Karl von Clausewitzas yra sakęs, kad karas yra to pačiu ir gyvas organizmas. Kad tu gali turėti vienas intencijas, dėl ko pradėjai, bet kai tu paleidi karą, jis įgauna savo gyvenimą. Jo veiksmai pradeda diktuoti tavo gyvenimą. Yra interakcija. Politikai sprendžia, kada pradėti, generolai galiausiai sprendžia, kaip kariauti ir visą tą dinamiką. Tai jeigu pažiūrėsim, kas dėjosi rudenį, kaip Rusija pradėjo šaudyti į gyvenamosius namus, bandė atjungti visą elektrą ir tuo pačiu Europą gazinti dėl energetinio bado, tai ir aš kažkurio laidoje, gal spalio mėnesį, sakiau, viskas spręs eilinis tipinis Vokietijos pilietis sausio mėnesį. Nes jeigu jūs paluš dėl augančios energetikos kainų, arba jam bus šalta ir jis kaltins ne Putino, o savo lyderius ir ukrainiečius, tada Rusija laimi informacinę karą kaip reikalas ir kelia chaosą mąstymuose. Bet taip neįvyko. Ir kai tik, man atrodo, žmonės labiau ir supyko, kad Rusija kaip čia politizuoja energetiką, tiek vakarams, tiek Ukrainai ir tada jų ryštas. Ir taip, kaip jie atakavo, sakykime, visas, man atrodo, yra Lenkijos žurnalo, Proše buvo viršelis, kur pavaizduotas kalėdinis stalas kaip tranšėja, toks, kuris tikrai praėjo per visas socialinės medijas. Tokie dalykai daro savo efektą. Galiausiai, tai mes taip ir žengėme į šios metus ir mes vėlgi matome, tai ir kas dedasi prie Bachmuto, kaip tie patys kariai elgiasi, ar tai būtų Wagneris, ar tai reguliariai Rusijos kariuomenė, galvų kapojimai dėja ir visi kiti panašūs dalykai, arba tas kario belaisvės sušaudimas, ukrainiečio kario. Tai visi tie dalykai dedasi taip, kad žmonės visgi mano, kad negalima tiesiog nuleisti ir nieko nepadaryti. Ir tai, kad Vladimirui Putinui buvo išduotas, kaip čia, arešto orderis. Aš gal esu truputėlį cinikas, kai mąstau apie teisingumą ir teisę, bet aš netikiu, kad tai buvo padaryta visgi negavus, kad ir blankios žalios šviesos iš Paryžiaus, Londono, Vašingtono, sakykim, kad, teisingumas, bet yra ir politiniai žaidimai. Tai reiškia, signalas yra, kad,
gal vieną dieną reikės kalbėti su Rusija, bet visgi turbūt ne su pačiu Putinu. Kiek sutiktum su įvairiausiam tom teorijom, kalbomis, kad dabar jau nebe tiek Putinas kartais yra svarbus, nes su juo buvo bandyta kalbėti ir jis parodė savo tikrąjį veidą ne tik prie derybų stalo, bet būtent ir Bučioje, Irpinėje, Bachmute, kitur. Bet vakaram dabar ypatingai svarbu spausti Kiniją kaip tokią pagrindinę Rusijos atramą, kuriai viena vertus tarsi ir patogu žaisti svetimomis rankomis, klibinti tą tarptautinių santykių architektūrą, kita vertus nukreipti dėmesį į Europą, kur tarsi jų ilgą laiką buvo kalbama, kad štai JAF žvilgsnis krypsi Indijos ir Ramiojo vandenyno regiono, štai dabar jau JAF yra vėl įklimpę giliai Europoje, ir vat, kad reikia su Xi Jinpinu tvarkytis, ir čia gal Makrono paskutinis tas ar ne bandymas parvešiu tai, ką Europoje pakalbėjęs. Tai Kinija vėlgi, reikia turbūt taip dėlioti, dėja, bet vakarai, ar bent jau europinė jos dalis, tikrai nebegali savęs matyti kaip pasaulio centro. Ne šimtas metų gal buvo kitaip. Pasaulis nebėra eurocentriškas, gal netgi vakarų centriškas, kas liečia jau politinius pasiskirstimus. Taip jau yra. Tai bet nereiškia, kad vakarai yra visiškai silpnoje pozicija. Ta diskusija, kai būna, kad mes norime kažko iš Kinijos, ir visi sako, bet mes Kinijai priklausom, jinai mums ten pinigus duoda, arba mums produkcija gamina ir taip toliau. Bet aš galvoju, o kodėl tai pačiai Kinijai reikia Europos? Kodėl Kinija nori suskaldyti Europą ir Ameriką? Tas geopolitiškai, bet kartu vadinasi, tik kaip su Rusijos energetika, tas pats. Taip mes perkam jų dujas ir naftą, pirkom, bet jiems reikia mūsų pinigų technologijų. Tai yra visgi barteris. Savotiškas barteris, kur mes irgi turim balso teisę ir gana svarę balso teisę. Santykiuose su Kinija, man atrodo, viešoje erdvėje mes irgi pernelyg stipriai rodom tai, kaip vakarai priklauso nuo Kinijos, nes ten viską gaminamės jos teritorijoje, pigi darbo jėga ir paskui atsivežom atgal į Europą. Bet jeigu mes būtum tokie nereikalingi, tai čia Kinai nešoktų referansų ir nedarytų to, sakykime, angliškai charm offense, tai čia nežinau, žavesio šokio, sužavėkime, kaip ir buvo su Makronu priėmimas, visa kita. Tai kartais, man atrodo, mes užmirštame Europą arba nenorim padiskutuoti, kokius mes svertus turime Kinijai. Ir šiuo atveju net ne karinius, o ekonominius. Mes esame rinka, mes esame technologijų kūrėjai. Galų gale mūsų visuomenė, mes visi eiliniai piliečiai, turim didesnę perkamąją galią, turbūt labiausiai didžiausią, gal amerikiečiai lenkia. Vadinasi, mes esam tie, kurie ir vartosim Kinijai pagamintą produktą. Nuspręsim net pirkiniško produkto, pažiūrėsim, kaip ilgai Pekinas džiaugsis. Jeigu taip labai rimtai. Tai va čia svarbus yra momentas, mes kartais per daug į vieną pusę einam, kad mes visiškai esam priklausomi, mus kaip marionetinius valdo. Nėra taip. Bet kartu ir mes nesam tie, kurie pasako, darykit ir darys. Jau nebe tie laikai. Labiau yra tai, kad turim sėdėti, turim kalbėtis. Tai vat, kalbant apie Kinijos paramą Rusijai, pirmiausia, mes turime labai normaliai suprasti, gal ir suprantam, bet įgarsinti, kur yra mūsų svertai, rimtieji, paveikti Kinijos elgseną. Ar tai per vartojimą, per rinkos, investicijų mažinimą ar priminimą. Jūs gaminat, mes perkam. Žiūrėkit, čia yra lygybė. Mes tikrai paskelkime akciją nepirkti Made in China produkcijos, pažiūrėsim, kaip čia viskas ilgai truktų. Jeigu labai jau taip pilietiškai norėtume būti remti Ukrainą. Štai jums akcija. Taip, bet kita vertus, va čia mes perinam ir prie to klausimo, kiek Europa yra geopolitinė žaidėja kaip visuma, nes apie paskiras valstybės be abejo, štai bandė ir Prancūziją parodyti, kad galbūt štai mes kaip ta centrinė Europos galia iškilsim ir čia atvesim iki sprendimo, bet veikiausiai, aš taip spėju, iš Pekino irgi yra žiūrima, gerai, jie kol yra dar tokia situacija neužkaitusi, tai jie bando kalbėti vieningai, bet kai jau prieini kritinį momentą, jie vis tiek pradės kalbėti Paryžius, Berlynas, Varšuva, Vilnius kažkur ten. Su Europos Sąjunga man toksai įdomus, kabutėse žvėris, viena vertus taip konkrečių valstybių pozicijos ir toks tarpvalstybiškumas tikrai labai matosi ir jaučiasi, bet vėlgi, jeigu paimsim atmetus biurokratinį žargoną arba į konvertausių žmonių kalbą, pažiūrėkime per 10 metų, kaip pasikeitė Europos Sąjunga, jūs liečia geopolitinį žaidėją, suprantu, ne tik ekonominį, bet ir tą patį karinį saugumo prasme. Išnaudotas, aktyvuotas, sutartyse buvęs gynybos biudžeto momentas.
Mes dabar turim, perkam bendrai, duodam pinigus arba perkam ginkluotę pačiai Ukrainai, nors dar pradėjom iki Ukrainos kai kurias Afrikos valstybės rėmėme, grinai tokia, kaip čia, neletalinė ginkluotė ir kitais dalykais. Pandemijos metu ES susitarė iš principo, liaudiškai tariant, turėti ES valstybės skolą, ne, imti skolintis bendrai ir tada, kur reikia paremti atskiras valstybės, vienas didesnį injekciją, kitas mažesnės injekciją finansinę gauna. Tai yra, kaip čia, rimtėjančio, stambėjančio ir valstybingumo brožus labiau gaunančio proceso elementai. Ne? Taip, mes neturime ES kariuomenės ir klausimas yra, ar jinai bus, bet tai, kad mes turime atskirą finansinę eilutę, kuri labai auga, kas liečia gynybą, mes turime bendrus finansinius įsipareigojimus, Nu, tai yra taip, kaip apie valstybės mąstome. Ne? Tai Europos Sąjunga, mano manimo, tikrai labai pažengė į priekį su tokia valstybiškumu, sakyčiau, bet to pačiu ta įtampa taip, kas kiek gali, matosi ir stumdosi. Bet aš nenurašyčiau Europos Sąjungos taip lengvai, nes finale ta pati Prancūzija Vokietija supranta, kad per Europos Sąjungą jie tampa tokie stiprus, kokie yra. Tai jos vis tiek reikia. O tada vadinasi ir tas organizmas įgauna kažkokį didesnį svorį. Bet taip pristumdus. Mhm. Čia metai iš metų įtariu, jeigu koksai istorikas nepatingėtų pakelti kokius archyvus Šarlio de Gaulio laikų, kai Europos ekonominė bendrija yra ir kokie vyksta debatai, tai būtų turbūt dežavu. Išimtume kai kurias pavardes, tam tikrą žodyną, kuris gal specifinis tam tikram laikotarpiu, sakytume, taigi čia vakar sakyta. O iki šiol gyvuoja ir stiprėja. Kaip žvelgtumėjai į Vokietiją, apie kurią, va, na, Prancūziją šiek tiek palėtame ir štai tie 2022-ieji prasideda pilno masto invazija, Olafas Šolcas, kancleris, ateina, pradeda kalbėti apie Zeitenwende, tuos drastiškus kardinalius pasikeitimus, nes pakito laikų dvasia ir, na, štai dabar vėl ta kritika tarsi po kurio tokio medaus mėnesio šiokio tokio galbūt atsinaujino, na, sakoma, kad štai, na, lėti su sprendimais, pernelyg priklausomi galbūt nuo Vašingtono arba dairosi, kad jeigu jūs duosit, tai tada mes irgi duosim, ar ne? Ir kita vertus, kad, na, vėlgi, iš tų pinigų, kas buvo pažadėta kariuomeniai, na, dalis galbūt ir dar nepaskirti, ir kad kur čia apgins kitus, kai jau patys dėl savo apginamumo turi problemų. Su vokiečių tauta nesuturės labai daug kontakto, bet man atrodo yra tokie, kurie yra truputį lėti, bet kai viską apgalvoja ir kaip pradeda daryti, nu tada jau nebesustabdysi. Ne? Tai, kad vokiečiai pakeitė savo žiūrėjimo kampą į Rytų Europą ir Rusiją, mano manimo, yra vienareišmiškas signalas ir tikrai yra teigiamas mums. Taip, gal su kariuomenė dar priežastų grįžti truputėlį, visokių ten yra problemų, bet jį neklystų, jie, pavyzdžiui, pasistatė jau suskystintų dujų terminalus, ne tokius, kaip mes turime, per metus. Tai yra tokia... Kas atrodo nesuprantama, ar ne? Tu tiesi tavoms, dėl to viską gali padaryti. Ar šio savaitgalį buvo informacija negaliausiai, kad jie uždarė paskutinėje branduolinėje gainę, kuri, galim sakyti, alternatyva naftos dujų produktams, bet tuo pačiu visi puikiai žino, kad vystyti branduolinę energetiką bent Europoje be Rusijos dalyvavimo neįmanoma. Nes, nu, tiesiog tai yra ekspertizė, kuri Rusija tikrai turi. Tai jeigu tu atsijungi nuo to, tai tas dar vienas kanalas nukirptas su Rusija. Labai rimtas, beje, kanalas nukirstas. Tai, man atrodo, vokiečiai iš tiesų taip, jie turi vidinių problemų, turi daug diskusijų, bet jie keičiasi. Irgi, nu, būkime savo sąžiningi. Mes kokius 60-70 metų nenorėjom, kad Vokietija būtų rimtai ginkluota. Prisimdami, mes prisidėjom prie to, kad jinai savo tas nuodėmes išpirktų ir savo įsivarytų netgi tam tikrą jo kompleksą. O paskui staiga ateinam ir sakom, buvo ginkluotas, prašau ant kelių, kuriuo nu apsiginkluok, vėl turėk tankus, turėk visą kitą. Tai jiems irgi yra tam tikras šokas, jiems reikia adaptuotis. Ir taip tų pinigų nebuvo tiek skirta, kiek plavžadėta ir ten yra daug biurokratijos. Bet kariuomenė keičiasi, palengva. Vėlgi ir tas pats kontaktas su mumis per kariuomenę. Ta brigados istorija, aš jau kitaip žiūrėsiu. Per šitą istoriją mes realiai suteikėm vokiečių kariuomeniai labai rimtus lobistinius įrankius reikalauti didesnių finansijų kariuomeniai, nes jeigu mes norime, kad brigada būtų Lietuvoje, jau tą ne vienas žmogus yra sakęs, brigada Lietuvoje, brigada grįžus ilsisi, brigada ruošiasi. Iš principo, vokiečiai turi Lietuvos kryptim dedikuoti visą diviziją.
mes šnekam minimum 10 tūkstančių karių. Vadinasi, juos reikia nuolatos ruošti, parengti, treniruoti ir taip toliau. Tai jeigu tų pinigų nebuvo, dabar tu gali ateit ramiai ir sakyti, kancleriui, žiūrėkit, duokit pinigų, nes mes turim pagaliau pradėti dirbti kaip kariuomenė. Ir taip palengva tie dalykai vyksta, bet jie neįvyksta va taip va. Nu, ir šiuo atveju turbūt ir ne tik politikų problema arba iššūkis yra. Eilinis vokietis vėlgi nėra vienalytė. Ir eiliniam vokiečiui permąstyti, pakeisti ar biudžetinių pinigų kryptis paskirstimo, gale auganti kariuomenė reikalavo daugiau žmonių tarnauti kariuomenėje. Kaip pritraukti, turi reklamuoti kariuomenę visuomeniai, nes šauktinių nėra, yra tik pagal kontraktą. Vadinasi, tu turi vėl kažkiek išeiti į viešą militarizacijos toną, nes nu, jeigu reklamuoji kariuomenę, darai militarizaciją. Turi plakatai, būda kažkas, ar visiems tai priimtina, kaip turi pateikti. Nu, tai visi tie dalykai galiausiai dedasi, tai aš sakyčiau, vertinčiau vat, per 2-3 metus, ar nebus dinamikos didesnės. Tai tada vat, vyriausybė šita, ne, vat, jie gavo krikšto kovos, tai ką jinai padarys per savo tą visą ekspertizį laikotarpį buvimą. Tada jau sakyčiau, čia mes taip norim per 2-3 savaitės, nu taip nebūna. Tai. Čia filosofas Simas Čelutka viename savo tekstų priminė Jurgeno Habermaso tą mintį, kad Vokietijoje ir ne tik Vokietijoje, vakaruose tas postherojinis mentalitetas taip, netgi buvo susiformavęs, kuris sakė, palaukit, karas, kraujo praliejimas, čia yra jau tokio na, barbarų laukinių nu, jau dalykas. Bet tai yra, vat, iš tiesų, paliečiant tokią jautrią socialiai temą, kad ir mes pernai Lietuvoje ir vėlgi buvo viešai sakyta, na, nesurinkom, kiek norėjom, šauktinių ir net tiek žmonių pasirašė kontraktą tarnybos ir čia visi, kad čia valstybė kažko nepadaro, taip toliau, bet dėja, liūdnesnis faktas yra per visas vakarų visuomenės, realiai visos valstybės nesugeneruoja numatytų kvotų, žmonės neina tarnauti, daugelį valstybių nėra šauktinių, net tai yra labiau darbo rinkos kontraktas, atlyginimas, socialinės garantijos, bet ne tik kariuomenė tarnavo ne tik už algą, bet ir už ją, bet yra kažkas daugiau ir žmonės neina. Kvotos nesurinkamas. Ar tai būtų amerikiečiai, tai būtų britai, ar tai būtų švedai, ar tai būtų tie patys vokiečiai. Kas maniau, kaip mokslininkai indikuoja, kad yra kažkas daug platesnio negu vienos valstybės problema. Ir tas postherojinė, iš tiesų, Lietuvoje mes mažai ne apie tai kalbėjom, bet tai buvo labai rimtas debatas ir tokia, nežinau, sociologinė, politologinė kategorija nuo 90-ųjų vidurio į beje į šitą dešimtmetį. Kad vakarų visuomenės gyvena postherojiniam pasaulį. Jiems heroizmas, tas karinis heroizmas, jo nebereikia. Jo mes mažiau matome per paradus, per paminklus, per filmus, per dėstymą, galų gale per gynybos biudžetų dydžius, per kariuomenių dydžius. Viskas susitraukė, nes žmonės įprato vakaruose gyventi tam postherojame pasaulyje. Deja, karas sugrįžo ir reikia ir karinių herojų, ir vėl to senamadiško, kaip jis sakytų, to mentaliteto arba kai kurių detalių, bet taip yra. Bet jį sugrąžinti, tai kad tu tryniai kokius bent jau 20 metus, visi kartu, per visas platmes, tai mes negalim vėlgi pasikeisti per pusmetį. Taip. Ir štai Council on Foreign Relations ekspertė Liana Fix įdomią mintį išsakė, sako 2003 metais, kai JAF įvykdė invaziją į Iraką, tuo metu, sako, Vašingtonas paskubėjo paskelbti pergalę, ten primena, kai Bušas viename lėktuvnešyje berods kalbėjo. Ir, na, po to viskas apsivertė tarsi aukštinkojami. Bet, sako, dabar kyla kita rizika. Nepasakyti apskritai, ką mes įsivaizduotume, kaip pergalę. Ir, na, sako, taip, viena vertus, tas neapsibrėžimas galbūt padeda išsaugoti vakarų vienybę, nes kažkoks labai konkretus jau įsipareigojimas, sakykime, vėlgi, kad visa Ukrainos teritorija, skaitant Krymą, turi būti išvaduota, galėtų įžiebti tam tikrus pasidalymus jau vakarų alijanso gretose, bet ką sako ji, tada reikia bent jau apsibrėžti, ko mes siekiame trumpuoju laikotarpiu. Pavyzdžiui, šiais metais, na, kad grįžtame į 2022 metų vasario 24 išvakarėse buvusias na, ribas, sienas nesinori sakyti. Ir kaip pats reaguotum, vat, ar vakarams iš tikrųjų reikia apsibrėžti, ko jie, kaip jie įsivaizduoja pergalę Ukrainai? Geras klausimas, beje, tai garsiai Bušo kalbai, gegužės pirmą dieną bus 20 metų. 2003 metų gegužės pirmą dieną pasakė, realiai savaitė po to prasidėjo tas vadinamasis sukilimas insurgency. Tai labai geras pavyzdys, kai neskubės kelti pergalės, kai nesupranti, kas yra karas. Ir vakarai turi šitą problemą. Ir problema vėlgi labai dažna mėgstama mano užduotis studentams, pafilosofuoti ar parašyti raštą darbą. Kas yra pergalė 21 amžiuje?
apibūdinkit man, tasme, tai yra, ir šiuo atveju ne aš nešneku apie karinį ten užimimo miestą, taip jau, pergalė jinai yra politinis konstruktas. Tai kai priešas kapituliuoja, kada paskutinį kartą priešas kapituliavo, tai antras pasaulinis karas. Kapitulacijos yra labai retas fenomenas iš tiesų, kai masam apie karus. A, kai paskelbto tarpinė kažkokia pozicija kaip paliaubos, ne Korėjos karas iš dalies, kur formaliai iki šiol besitisintis, nes yra tiesiog paliaubų stadija. Kas tai yra pergalė, ne? Ar tai kaip amerikiečiai atsitraukė iš Vietnamo, iš Šiaurės Vietnamas pakeičia ir paėmė savo Vietnamą ir padarė komunistinį, kaip ir tokia gal yra pergalė. Tai vakarams tikrai to reikia apsibrėžimo, bet tai yra žiauriai sunku, nes viena turbūt didžiausia intelektualinių problemų, kuri liečia iššūkių liečiančių karo plačiąją prasme tematiką, kas yra karas dar lengviau apsibrėžti, negu kas yra pergalė po teisybei. Ir iš to plaukia teisinės ir politinės pasekmės, nes jeigu tu negali filosofiškai apsibrėžti ir išdiskutuoti, kas yra pergalė, kaip nustatysi kriterijus? Pagal orientyrus, kuriuos pasiekia, sakysim, mes jau turim pergalę, arba galėsi aiškinti žmonėms, kad nu, va, tie momentai yra ir mes galim tai traktuoti kaip pergalę. Atsimta teritorija, Putinas už grotų, režimų pasikeitimas Rusijoje. Ko mes norime? Gerai, mes norime Ukrainą laimėti, mes norime nugalėti Rusiją. Ką reiškia nugalėti Rusiją? Ją sumušti mūšio lauke ir įstumti iš Ukrainos visų teritorijų, ar tai, kad mes, esame dar iki Maskvos nukeliavom ir Putino nuverčiam? Kokie tai yra terminai? Ir man kartais Lietuvoje, kai mes šnekam irgi, labai norėčiau išgirsti kartais Lietuvos politikus, labai taip gal, aišku, politiškai rizikinga, bet juodam balto, kaip tu įsivaizduoji pergalę šitame kare? Konkrečiai. Ir jeigu, kai mes laimim, ką pasiimo Lietuva šitas pergalės? Man, jeigu turim progą su Rusija dėrėtis, kuri yra nugalėta, ko mes prašome iš jos? Turbūt kompensacijų sovietinio okupaciją, ką esam įstatymiškai, bent jau esam įstatymiškai įsirašę, tai yra konkretus mūsų tikrai argumentas ir kriterijus, ko mes norime iš pralaimėjusios Rusijos. Bet daugiau, tai jokais, bet iš tiesų taip reikia. Ir vakarai, kadangi tada patys nežinomi, ko nori, ir ta parama tokia yra, duodam tą, man labai patiko vieno analitiko pasakymą, prieš 20 metų Irake amerikiečiai kariavo visus įmanomus karius, ir konvencinį, ir partizaninį, informacinį, ir taip toliau. O dabar amerikiečiai ir vakarai kariauja vieną ginklų sistemą vienu metu, tasme, davėm Himarsus, paskui duosim tankus, dabar jau aviacija. O ne visą visumą iš karto, ne, tai toks jau one weapon system war, va taip va, įvardino, kad iš tiesų mes tiesiog gabaliukais duodam, kas reiškia, nenori eskaluoti, bet kartu ir nežinai, kokiam finaliniam taškam nori būti. Ir čia dar Rusijos tas brandolinis šantažas veikiausiai prie to prisidėjo, sakant, kad štai jeigu peržingsi tą raudoną liniją, mes na, galbūt panaudosim taktinį brandolinį ginklą ir smoksim ten Ukrainai arba taikiniui nebūtinai Ukrainoje, bet dabar apklausos rodo, kad na, vakaruose yra mažiau tikinčių, kad iš tikrųjų ta Rusija gali panaudoti brandolinį ginklą. Na, duomenis, sakykime, vėlgi toje pačioje Jungtinėje karalystėje dabar 302 sako, prieš metus sakė 37, Prancūzijoje nuo 304, nukrito iki 206. Vis tik ketvirtadalis, na, sakykime, arba trečdalis Jungtinės karalystės atveju yra didelė proporcija dar sąlyginai, bet kaip veikia, ar vis dar turi potencijos tas Rusijos grasinimas keisti vakarų na, politiką, mąstyseną? Čia toksai klausimas gal netgi labiau tiktų kokiam psichologui, ne, bet gal panaudosiu tokią medicininę farmacijos idėją, kiek suprantu, kai vartoji bet kurios vaistus ir jeigu jos vartoji dažnai, organizmas pripranta prie tos dozės, ją reikia didinti, nesvarbu, tai būtų aspirinas ar kažkas rimčiau. Tai kai Rusija brandolinį gazimą darydavo kartą į penkmetį, vienoks efektas, kai daro kartais į mėnesį ar netgi kartą per dieną, tu nori, nenori prie to pripranti, tai nėra lengva, tai yra tikrai stres ir baimė kelias dalykas, bet tu finale pripranti prie to kalbėjimo nuolatinio ir kartu nieko nevykimo, galų gale tavo valstybės, vyriausybės imasi kažkokių kaip čia, informacinių kontrpriemonių, tave ramina ir taip toliau. Tai tam tikrą prasme, man atrodo, Rusija šitą kortą metė ir jinai jam gal davė tam tikrų taktinių momentų pranašumų tam tikrais epizodais, nu ten uždelsė vyriausybės, pavyzdžiui, tankų skirimas. Tikrai manoma, kad pernai rudinį Rusijos kalbėjom apie brandolinę visą atakas ar ginklą pristabdė, sulėtino tiksliau vakarų tą sprendimą duoti tankus. Nu, sulėtino kokiam mėnesio tai tikrai. Nu ir jie atvažiavo, dabar tai dar atvažiuoja. Bet tuo pačiu žmonės jau yra pripratę. Rusija tai kalbės ir jinai tikrai toliau gazins šitais dalykais.
Ar panaudos, nu, žinot, tai čia ta gaunasi taip, kaip, nu, tai sako, šaltasis karas ir liko šaltasis. Neveltui turbūt kažkoksai kalkuliavimas visgi vyksta racionalus. Artėjant prie pabaigos, pakalbėkime apie karo pamokas jų mum konkrečiai. Štai buvęs JAV sausumos pajėgų Europoje vadas Benas Hodžesas, čia jau buvo plačiai aptarinėjamas visais įmanomais kanalais, ar ne, bet jis, na, tarsi ir uždavė klausimą ir na, aš kaip tą mačiau, bandė pakeisti šiek tiek ir tą vidinį diskursą, ne tik žiūrėkit, ką kiti duoda, neduoda, ką kiti daro, ką darome patys. Ir iš tikrųjų, vat, ką mes per tuos metus svarbiausio padarėm ir galbūt ko, kas dar svarbiau, kur stringam, kas būtina padaryti, bet dar galbūt nepadaryti. Svarbiausia, nu tai manyčiau, svarbiausia yra tai, kad yra testinumas to pačiam gynybos biudžeto finansavime. Jis yra augantis ir tikrai pinigai eina ir kaip bet kuriame veikime, ar tai namų ruoša, remontai, kas tik nori, jeigu esi turi užtikrintą pajamų finansų šaltinį, darbai vyksta sparčiau, tu gali drąsiau planuotis tam tikrą laiko projekciją. Tai tas yra labai svarbu, nes mes tada darom įsigijimus, perkam ginkluotę, turim daugiau karių, galim daugiau leisti sau eiti edukuoti žmonės, nes galų gale vėlgi viskas kainuoja, ar tai būtų medžiaga, ar tai būtų kalbėtų atlygis, ar valstybės tarnautojai, kuris kažkokią strategiją ruošia papildomos valandos. Visur vis tiek viskas yra ir apmokama, tai finansai, ir tai kartu yra politinės valios išaiška iš institucijų, ir visuomenė neprotestuoja, vadinasi, pritarė tokiam biudžetui, gal netgi truputėlį didesniam. Čia tikrai buvo svarbus išbandymas. Dabar turbūt įsigijimai, sakyta, mes planavom, jie viskas vyksta sklandžiai, ten jau, kada ten kas greičiau atvažiuos, čia gal net nuo mūsų priklauso. Politinės valios demonstravimas yra pakankamai, sakyčiau, kad užmokom labiausiai, man pavyzdys momentas yra su visuomenė. Visokios nepilietinės, nekarinės paramos, ar tai būtų radaroma, ar tai stiprus kartu ir visi kiti momentai, kur ir pinigus aukojam, ir ukrainiečius priimam, ir jos integruojamės, ar tai būtų mokyklos, ar tai būtų darbo rinka, ar tai tiesiog savo būto davimas, ir kad jie ten gyventų, tai čia yra tikrai svarbus momentas ir tą testą, man atrodo, išlaikėm. Ir kur, man atrodo, yra truputėlį, kartais sako, tai mūsų visuomenė nepasiruošusi. Ką reiškia nepasiruošusi? Čia irgi, kai jis sako, va, čia na savaitė nuskambėjo, kad pilietinis pasipriešimas kažkas stringa ir taip toliau, prie ko čia valstybė iš dalies? Pilietinis pasipriešimas reiškia piliečiai. Jeigu mes kalbame pilietinį visuomenę, tai kai tik ko mažiau valstybės rankos. Iš apačios ir tu turi sakyti, man valstybės nereikia šiuo atveju. Taip, tarsime, komandos jūs. Jeigu jau masam apie pilietinės visuomenės pačią savoką kaip tokią, mes šnekam apie piliečius, kurie daro patį savo iniciatyvą. Valstybės rolė, jinai turėtų būti ir turi būti, esame kažkokias gairės nubrėžti, sakykime, kad įstatyminė bazė leistų man kaip piliečiai kažką daryti, o nebūčiau už įstatymų ribų. Kad gerai būtų, kad valstybė kažkokį gal vat, koncepciją gairės parašytų, ne? Bet iš principo tai ne valstybė negali sukurti pilietinės visuomenės. Pilietinė visuomenė pati iš savęs kūrėsi. Ir pilietinis pasipriešimas yra ne valstybės generuojamas pasipriešinimo formatas, o piliečių savanoriškai ir savarankiškai generuojamas pasipriešimo formatas ir noras ginti savo kraštą. Todėl, kai vieną savaitę buvo tos diskusijos, jos yra šauna pro šalį. Ne taip reikia žiūrėti. Taip, valstybė gal dar ne viską pasidarė, bet mums nereikėjo strategijų ir koncepcijų, kad Edmundas Jakilaitis, ar Tapinas, ar Šuraivas, ar kiti imtų ir kažką darytų, ar Jonas Omanas. Jie ėmėsi patys ir darė. Kaip turbūt dar kitas ir vienas kitas pasakytų, kuo mažiau vyriausybės, to geriau, nesipainiokit, savo procedūrams stabdo tempą, lėtina tempą, a ne? Tai va čia yra pilietinis pasipriešinimas, kur tu darai iš noro, iš vidinės energijos, tai dėl to Lietuvoje mes tikrai va, turim tą pilietinį pasipriešinimo, tą dvasę, aš tikrai mačiau ją pernai ir mačiau labiau juos, negu tie, kurie gal sako, bėgam iš ir taip toliau, mačiau mažiau pesimizmo. Ir to mačiau, aš mačiau valstybės pastangas brėžti gairės, bet dabar tarsi matau tokį labiau, kad tarsi valstybė pagrindinis vairuotojas, kas liečia ir visuomenės įtraukimą. Ne. Šiuo atveju valstybė yra minimum, maksimum bendro keleivis, o gal netgi sėdintis ant galinės sėdynės, o visuomenė vairuoja. Kai eina kalba apie kariuomenę, nu, čia jau tada reversas kitoms. Tai plačiai prasme, sakyčiau, mes visai neblogai pasidarėm tos namų darbus ir dar darom. Ir tik tiek, kad jau dabar jau iš tiesų taip, kartais reikia, kad mūsų piliečiai būtų drąsesni ir ne tik laisvą laiką savo skirtų, bet savo vaikus motivuotų, kad, sakykime, nėra gėda tarnauti Lietuvos kariuomenėje, nėra nieko blogo, jeigu baigis mokyklą, bus iš šauktinių, nu kas į 9 mėnesiai,
Paskui vėl gali sustoti į universitetą, gauni papildomus balus už tai ir visą kitą. Tai va dar tokio... Čia darbo rinka gal galėtumėt prisidėti, kad sakytų, nu, tavo privalumas tiem, taip, kas tarnavo. Taip, tai truputėlį gal va šito trūksta, kad mes nekariškai tikrai labai daug ką darom ir norim daryti, tiek Ukrainai, tiek savo. Bet kas liečia patį kariškumą, tai truputėlį dar gal yra tokio baimės, skepsio iš suaugusių, ypatingai vyresnio amžiaus žmonių, kurie demotivuoja kartais jaunimą, kad nestokit, nelygis, nereikia. Tai dar šitoje vietoje yra kur kalibruotis, bet iš to, kaip matau, kalbau ir naujo šaulių vadas, ir visi kiti nauji lyderiai, manau, kad ta retorika keisis, nes bus dedamas pastangos na, edukuoti, išviesti visuomenį. Ir paskutinysis klausimas apie na, perspektyvas šių metų, turiu mintį Ukrainą be abejo, ir na, daug buvo kalbama ir tebėra kalbama apie tai, kad galbūt kontrofenzyva vėl bus rengiama. Ko tikėtis, na, ko tu pats galbūt lauki jau kaip karinės taktikos specialistas? Kontrpuolimas jis turės būti ir turės būti dėl politinių sumetimų, vėlgi visi mes davėm daug paramos, ginkluotės. Kai kurios šalis, kaip, atsakykime, vokiečiai dėl tankų, su amerikiečiais vos nesusipyko, ten Abramsai, Leopardai, tai kainavo labai daug politinio kapitalo valstybių lyderiams. Vadinasi, jie susiuntė tą ar siunčia tą ginkluotę, nu, tai tada kažkuriuo metu sakysi, tai parodyk, ką jūs... Galų gale mes, kaip lyderiai, kaip Makronas, Šolcas ar Bidenas, turim savo piliečiams parodyti, kad nu, nešvaistom veltui energijos ir resursų valstybės, ne, turit kažką parodyti. Tai vadinasi, ukrainiečiai vien dėl to politinio spaudimo tarptautinio, ypač jeigu jie nori gauti ir toliau į ateitį paramą ginkluotės, jie turės daryti tą puolimą vien kaip tą parodomą į veiksmą, ne? Nu, jo tikrai reikės. Bet to pačiu, nu, tai jie irgi negali visą laiką būti tik daužomi, jie patys nori kažkur, na, tarti savo žodį, ne? Tai pasakyti Rusijai, stop, čia dabar mes pradam kalbėtis. Tai kontrpuolimas aš 100% įsitikinęs, kad jis bus. Kada jis bus ir kiek jis sėkmingas, tai čia jau yra kiti niuansai, nes šį kartą Rusija visgi yra labiau pasiruošusi puolimui, negu buvo rugsėjo Charkove, kur tiesiog prigavo jo, sakykime, taip gal nelabai semantiškai taisyklingai. Šį kartą Rusija tikrai yra daugiau ir fortifikacijos pasidariusios, taip ją gali įveikti, minų laukai yra problema, nes vadinasi reikia specifinės technikos juos pravažiuoti. Tai žiūrėsim kaip sėkmingai, bet vienas dalykas irgi turbūt iš to, kiek yra duota ginkluotės ar jau atvyksta, būsiu skeptiškas. Ukraina neturi galimybių atsimti vienu ypu visko, kas yra prarasta. Nu tiesiog, neužteks tiek. Vadinasi, vėlgi bus tam tikras kasnis kandamas, kurioje vietoje, kaip sėkmingai, bet tuo pačiu indikuoja, kad mes tikrai turbūt dar ir po metų kalbėsim apie karą ir dar ką per metus nuveikėm. Deja, aš tikrai nematau karo baigties, mūšio lauke šiais metais. Ir netgi politinės baigties nematau, nes kontrofensyva, jeigu nepavyko, tai žiūrėkit, jau mes gal ir kokį rugpjūtį rugsėjį įžengėm. Tai tada, kol dar priprasi prie minties, gal reikės sės prie derybų stalo, kol pradės važiuoti delegacijos, tai trunka diplomatija ilgas procesas. Mes taip ir atsidurim 24 metuose ir gal netgi dar tolesnė projekcija. Taip, kad kantrybės reikia daug. Ir tikrai kantrybės laukti, neskubėti ir, nu, ir išlaikyti tą paramą ir tokį. Ramiai, bet užtikrintai tvarkytis. Kągi šiuo palinkėjimu ir baigsime šį mūsų pokalbį. Mėlyjams žiūrovams priminsiu, kad studijoje improvizuotoje, kurią įsirengėme Valstybės pažinimo centre, šiandieną viešėjo Vilniaus universiteto Tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto mokslininkas, karybos istorijos specialistas Deividas Šleikys. Jeigu kilo klausimų stebint šį mūsų pokalbį, būtinai rašykite mums, komentuokite, tikimės, kad artimiausiuose pokalbėse galėsime tuos klausimus reflektuoti, atspindėti ir taip įnešti daugiau, na, ne emocijų, o žinojimo į mūsų viešąją erdvę. Tad aš, Donatas Puslys, atsisveikinu su jumis iki kito karto. Sudie.